pusė 8 iš ryto, reklamos filmavimas. Primeskit, visi trys varom. Maisto išdaiginkai ir reklamą. Ką valgysim? Primesk. Deima, pirmą kartą filmuosius pildiko reklamui. Pirmą kartą vėluoju. Šią kartą suvėlavusiu pildiko reklamą, kai neten nusukau netyčia. Aš irgi neten nusukau. Neten pirštukas nusuko, kai žadintuvas atėjęs vėlės. Oras kaip į mokyklą. Kamščiai visur. Realiai jaučios, kai į mokyklą įdomas. Labuka. Ką gero? Žiūrėkite iš karto. Ką gero? Kai čia kėdai autobusiukė pirmą kartą. Į tokį patį džempą pasikeičiau. Toks aukštytas. Va, sakė, su kranu kels mane į medį. Matai, kodėl reikia leidimų šitam filmavimui. Tu pažiūrėk, važiuojant į miesto sodą, šitą mažiną. Man atrodo, čia. Lengva nuojauta turi. Matai, kodėl esi čia. Kur man žinu, tai čia užteks tos kavos dabar. Davai, šausiu dar vieną greitą. Dabar čia pradės bėgti. Nu va, dėjimai kava. Žiauriai sunkiai dariau kavą, wow. Breakfast. Varim filmuoti pirmas kadras. Žiūrėk, čia žmonių. Labą dieną. Ką gero? Ką gero, ryto, labą dieną. Jau. Ok, pirmas kadras, matysis tik mūsų rankos. Ir reikės taip apsimest, kad bandau paimti deimantės ranką. Nes nesi paėmęs tavo gyvenimą. Nesu, tai tipo, aš galvoju, tipo, taip pat eisiu ir taip... Taip pat paėmsiu ir tipo romantika. O tai tu eisi dabar su kamera? Tu atėjai pirmą pasimatymą su kamera, vlogą dar? Taip, aš youtuberis. Tu turi iškart priprast. Primėti pirmas pasimatymas. Nu ką, sveiki. Taip, prisistatyk. Nu, jis greit. Nu ką, kamerą atnešam? Two guys, one camera. Stop! Žiūrėk, soliu kavalo, nes matosi, kad purvinas. Nu, tokia, bet šiaip tai dabar bus nenatūralu. Lauke švarus soliukas. Stop! Nu jo, kai steigiau, tai dabar humoro negalėjo. Turim pirmą kadrą, taip sakant, už rankos pagriebta. Nebuvo sunku, nes nesimatė veido, bet labai šalta, kol kas labai šalta. Dėjimą išbėgo dešrelių valgyt, einam į kitą kadrą. Kelia dabar čia kažkokia lempa į viršų, kas saulės jiem neužtenka, nesuprantu. Mėgstamiausi žodžiai, talžmos gali pailsėti. Man jau duos kašarą. Aš mačiau jau koksai. Kokios palas? Kaip pas... Dėjimą jau atneša kačiuką. Išsiskleidė. Act natural. Pabandom. Kadras toks. Kaip atsisuksi dramatiškai. Einu išgelbės, katina. Ir veiksmas. Miau. Tai kadras numeris 8 nufilmuotas, keliamės į kadrą numeris 10. Wow, auksinis kadras, auksinis. Kadras, kai gerbėjom kačiuką, POV va taip atrodys. Veiksmas! Top, kat! Veiksmas! Ro. Taip lamčinau iš vietos, kad nesugaudė mano trekšiną ir nukritau. Čia nukritau, tokia ranka. Keliamės į kitą takelį. Dabar filmuos, kaip katinas iššoka iš medžio. Nušoks ar nenušoks? Ne į tą pusę, jolki palki. Opa. Kadras kaip deimantė bando paimti katiną. O šitas mikrofono pukas vadinasi Dead Cat. Čia Dead Cat, o ten Alive Cat. Viskas. Aktorės pabaiga. Smigai? Parodėkai. Pusę filmavimo praėjo, einam valgyti dabar. Pirmas eilėj bandysiu būt. Tai kągi, turim sriubą ir mėsą. Pirmą kartą valgau su jumis. Jau žiūrėdavai anksčiau, kaip filmavimas reklamas ir galvoja, kaip norėčiau valgyti taip su jumis. Tai va, išsipildo norai.
kviečiu visus pyragų. Labai skanus. Po pietų Deima viškai pasikeitė stilių. Katytė, ar pasmaišiant? Būtum gražesnė, atsidėtum priekyje. Nu ką, dabar jau ne katinas, o aš į medį. Kat. Makaka? Šiaip labai geras medis laipiami. Kai aš buvau vaikas tokio mandokį, tai būčiau jaučiu, nu, ranką susilaužęs. Parą, kad ten daug prisiekė. Diržiuką. Su karabinu. Jeigu kamera pasiruošęs, mes galim šaukti. Jo, tai nebent sakau, žinai, pasidaryti, viskas reikia. Nu. Linkėjimai Povilui arba Sevičiui. Nežinau, kas yra Povilas. Ir mes dabar Povilas arba Sevičiui. Negu sakyt, bet su ta virve jie čia apsikrauna. Aš negaliu pasavėti ant tų šakų, kur ką tik 4 kartų buvo užlipęs. Galės tikrai buvo tas toksai kaip Batmano. Ir su galva iššakot. Tai aktorius lipa tada? Lipa aktorius. Talentas. O, talentas. Lipa. Iš kinos reik pagrimuoti. Veiksmas. Ne, šiaip patogu, va dabar įsipatoginu, vieną koją tabaluoju, kita normaliai čia atsisėdęs. Tai jeigu nejudu, visai patogu. Moving on, okay. Gerai, klausykit, mėlėjai, esame medyje, kamera ant krano, ir čia leidžiasi, opa. Ir šiaip labai pasilgau medžių laipimą, paskutinį kartą lipau į medį, kai buvo man 13-14. Ne, šiaip apgavau. Lipau per geocachingą Palangoj vieną kartą. Stop! Stop! Grįžtam! Veiksmas! Sveikas! Žiūrėk! Gerai! Tai va taip atrodo vaizdas. Tenai va žmogus. Čia kamera ant krano. Va iš ten valdo kamerą. Čia visi žiūri, reguliuoja. Visai cool. Su kažkieno telefonu filmuoju, nežinau, tikiuosi gausiu iš to footage'o. Ai, dar esu čianai pririštas su tokia virvutė. Ir čia, va, hop. Security, tipo. Jei man tik randa progą, taip miega filmavime. Dabar ten tiesiog užmigau, tai. Šiaip mes filmuojam parke ir žmonės kartais praeina praeiviai. Čia eina, ko čia filmuoja? Netflix'ą? Pasibaigė pirma dalis. Lėkiam į after party, į mūsų pildį kavinę. Ten kažkokį paskutinį kadrą reiks nufilmuoti, kurį pradėsim filmuoti 9 vakarą, dabar yra 6. Ir Deima jau nebereikia filmuoti. Ne. Išmačiau krūptelį visas. Nuo 7 ryto mes. Tau kažkaip pirmą kartą pasisekė. O čia vat šitoj virtuvėlį, kur maistas būdavo, jau yra pasistatęs jisai meką savo juodą ir jau montuoja. Važiuokit, kaip medija atrodžiu. Dabar 7 vakarą, jam dabar tik prasidėjo filmavimas. Primesk. 15. Primesk gavau darbą. O, koks čia? Pirmas. Pirmas. Arturi. Wow. Va čia tai aktorius, va čia tai. Gerai ranka dirba ištreniruota. Pala, pala. Tu gi aukščiai. Vau, Arturai. Tau viskas? 3 žodžius pasakė ir išvaro. Per valandas. Veiksmas. Ačiū. Gerai, ačiū viso. Čia, pabaiga tokia. Negreit, neilgai čia, 15 valandų pabuvom ir galim važiuoti namo dabar. Tokia ta reklama, kokių 3 sekundžių, kiek čia, 3. Ačiū, kad buvot su manim šiame klipe. Tikiuosi reklamą patiko, komentaruose prašykite, jeigu norit, kad padaryčiau dar kitų reklamų behind the scenes. Prenumeruokit mūsų kanalą, kad nepraleisit video. Ir čia buvo aš, Andrius Lažūnas. Viso gero. Alio? Sveikas. Žiūrėk, nuėjau į pasimatymą. Einame parke, viskas super. Jau bandau paimti jos ranką ir... Medija kačiukas. Negali nulipti. Tai galvoju, va dabar tai sublizgėsiu. Lipu į medį. Bet, kol lipaus išsigando ir nulipo. Koks cute. Eina, nupirksiu tau valgį. Pala, pala. Tu gi aukščio bijai. Tai vat būtent.
O gali atvaryt padėt? Gerai, tu atvarau. Yra draugai, yra ir atsarginis planas. Bet geriau turėk pagrindinį. Neriboti gigabaitai už dar geresnę kainą. Parai, savaitei ar mėnesiui. Pildi pigiausia.